mes ypatingai tie, kurie esate pirmą kartą arba nesenai prisijungę prie Nelife veiklos, jūs matote kažkokį tai vaizdą, pakelkite dar kartą rankas, kas pirmą kartą dalyvaujate šitoje konferencijoje vasaros. Ir aš manau, kad jūs matote kažką kitokio, negu matėte iki šiandien, iki šio renginio. Ir kurie atvykote pirmą kartą, kyla galbūt daug klausimų arba labai daug emocijų. Tikiuosi, kad teigiamų, gali būti ir neigiamų, nes galbūt kas užlipo ant visų kojas ir neatsiprašė. Bet jūs matote kažkokį kitokį vaizdą negu iki šiandien, negu iki to renginio. Ir kyla tokių klausimų, o kas iš viso to? Buvo gražiai kalbėta, daug gražių istorijų, bet kas ilgai šitoje veikloje, koks gyvenimas ir kas iš viso to gaunasi, būnant šitoje veikloje. Kaip iš tikrųjų pasikeičia mūsų gyvenimai, o mūsų gyvenimai iš tikrųjų pasikeičia. Ir šiandien mes keletą žmonių pasidalinsime savo patirtimi, būnant ilgesnį laiką Nelife veikloje. Ir ką mes patyrėme, ką mes gavome ir kodėl tai gavome. Kokios buvo priežastis, kad vieni atėję į Nelife veiklą, kažką bando daryti, nesigauna, vėl bando daryti, nesigauna, o kiti kažkaip tai pradeda daryti ir gaunasi. Gal ne iš karto, bet gaunasi ir turi didelis rezultatus. Tai va šiandien kalbėsime apie vertybės, kuriomis vadovaujantis, ant ko statant savo veiklą, gaunasi labai geri rezultatai. Kada mes prisijungėme prie Nelife veiklos su žmona Vitalija, mes buvom visiškai kitokie žmonės, kurie mus pamena, tikrai pasakytų, kad tai yra taip. Kiek čia yra, kurie tie pirmieji, kurie prisijungėme prie Nelife veiklos, tie pirmieji paukščiai. Gal atsitokit, mes norim jūs pamatyti ir paploti. Bet tiek daug žmonių pasirodo, nes kiti jau profesionalai, jie tokie profesionalai, kad net į renginius nebevažiuoja, jau profai. Truputėlį juokauju, iš tikrųjų ne visi galėjo šiandien dalyvauti, nes daug renginių vyksta. Žinot, didžiausias renginys Dainų šventė, daug dalyvauja ten, įsitraukia žmonės į tokius renginius. Ir kodėl aš paklausiau? Pavyzdžiui, Silvija, viena iš pirmųjų prisijungusių, čia kiti, kurie atsistoja. Kaip, Silvija, tu žiūri į mūsų Vitaliją, kaip mes pasikeitėm per tos metus? Visiškai radikaliai. Radikalas. Po 30 metų pajaunėjame veiklos, ačiū labai. Iš tikrųjų, Nelife veikla keis mūsų visų gyvenimus. Mūsų pačius keis. Ir taip radikaliai, kad daugelis net pažins. Ypatingai tie, kurie jūsų ilgai bus nematę, žiūrės. Ir nebepažins, galvosi, turbūt čia ne tie žmonės. Ir kaip mes prisijungėme prie Nelife veiklos su žmona ir mes kartais parodom savo nuotraukas, kokie mes buvome ir kad žmonės pažiūri. Vienas žmogus iš Nelife veiklos lyderio sako, čia tas medkirtys. Ir Vitalija tokia mergaitė tokia. Mes buvome labai drovus, nepasitikinti savimi. Kodėl? Todėl, kad prie Nelife veiklos prisijungėme dėl to, kad mes turėjome didžiulės finansinės skolas. Didžiulės. Kaip įvardinti tą dydį skolų, tai aš paprastai sakau šitaip. Mes turėjome tokias skolas, kad būdami abu darbuotojai ir eidami darbą per gyvenimą nebūtume uždirbę tiek, kad grąžinti skolas. Tada reikia ir gyventi.
Tai buvo priežastis, kodėl mes prisijungėm prie Nelife veiklos. Ir einant laikui, nebuvo taip viskas, kaip čia, kaip žmonės sako, kelias rožėmis klotas. Bet aš sakyčiau, kad rožėmis klotas tai yra, kad ten daug spyglių yra. Skaudu. Tai gal tikrasis toksai būtų pasakyti rožėmis klotas. Lyg tai gražu, bet ten daug spyglių. Ir mes ėjome šito keliu. Nelife kompanijos nebuvo Lietuvoje. Ir aš mačiau galimybę. Kada buvome pristatėme ir pamačiau, ką teikia Nelife galimybę. Supratau, kad tai yra neįtikėtina galimybė, kurią reikia imti į savo gyvenimą ir daryti tai. Ir rezultatas tai, kad mes turime dabar, kaip Silvija sakė, mes absoliučiai patys kitokie ir mūsų gyvenimai visai kitokie. Mes senai grąžinome skolas, mes susitvarkėme savo sveikatą ir aš manau, kad sukūrėme didžiulį verslą. Ir ne tik mes, bet šiandien mūsų komandoje yra mes plus dar 3 prezidentinės komandos nariai. Tai didžiuliai verslai. Keliasdešimt, manau, dabar net nebežinau, kiek grupių vadovų, nes jie taip augo kaip grybai panašiai, po gero lietaus. Ir Vitalij, gal tu pasakyk, kiek turim grupių vadovų? Safyrinių ir aukščiau Lietuvoje. Iš viso, ne tik Lietuvoje, mūsų komandoje. 42. Vis PVM. Čia pusimi. PVM čia direktoriai. Kurie žengia, jau irgi nori. Ir tai didžiulis iš tikrųjų verslas, bet esmė ne versle, esmė kiek daug pakeistų gyvenimų ir kiek daug keičiančių gyvenimų, kurie esame tame kelyje, kad mes keičiamės kaip ir patys, bet kad keistumės mes patys, reikalinga aplinka, kuri keičia mus. Ir Stevenas kalbėjo apie kompanijos tokias vertybės, truputėlį iš tos kompanijos pusės. Ir šiandien mes pakalbėsime truputėlį, kaip sakiau, apie vertybės, ant kurių statant mūsų gyvenimai keisis. Ir rezultatai keisis tik į gerą. Ir aš truputėlį dar prieš tai pasidalinsiu, kokias vertes mes gausime iš Nelife veiklos vystydami šitą veiklą. Kurie senai galbūt jau suvokiam, kad tai tikrai ateina į mūsų gyvenimus, bet kurie esate nesenai prisijungę, pirmą kartą dalyvaujantis. Sunku iš pradžių suvokti iš viskas dedasi šitoje veikloje. Taip žiūrint, kad lyg tai kažko ir lyg tai netaip ir daug, bet iš tikrųjų tiek daug dalykų vyksta šitoje veikloje. Daugelis iš jų yra nematomi, bet paskui jie pasirodo. Aš, jeigu taip žiūrėti į patį žodį, kas yra vertybės, aš manau, kad tai yra nuo žodžio vertė. Kas mums vertinga. Bet mes esame labai skirtingi ir vieni dalykai yra vertingi, kitiems visiškai nevertingi. Bet vieniems tai yra didžiulė vertė, o kitam jokia vertė. Bet kad pasiekti sėkmę, reikės vis tiek tam tikrų, kaip pasakyti, vertybių, bendrų vertybių, kurios nuves į sėkmę. Pavyzdys. Yra kelių eismo taisyklės. Ir žmogus, kuris nesilaikys, nes jam nevertybė, kelių eismo taisyklės, kiek tikimybė, kad jisai bus sėkmingas vairuotojas. Čia klausimas visiems. Iki pirmos, bet gali būti ir antra, ir trečia. Ir tiem, kurie yra tai vertybė, tikėtina, kad jisai sėkmingai ir ilgai važiuos. Aš čia kaip pavyzdį daviau. Duosiu kitą pavyzdį.
kad mes visi buvom labai jauni, kai kurie dar labai jauni, bet aš kalbu apie tokius paauglius. Paauglių gyvenimo vertybės kokios ir kada jau tas paauglys susituokė ir gimė vaikai. Ar keitėsi vertybės gyvenime? Ar taip? Nu, mama pasakys. Net mašinų modelį. Taip. Gal bent vieną kitą vertybę. Na, paaugliai, manau, nori daugiau laisvės, kad tėvai protą neknistų, būtų dar neblogai. O kai jau turi savo vaikų, tai jau... Ir labai gerai pasakė, atsakomybė atsiranda labai didelė. Ir pasirodo, kad tėvai buvo teisūs. Tikrai taip. Tai va, mūsų vertybės keičiasi. Ačiū labai. Mūsų vertybės keičiasi ir kodėl? Todėl, kad yra gyvenimo išmintis. Gyvenimo išmintis yra dėsniai, kurie vieni veda į sėkmę, kiti į nesėkmę. Dabar kalbant apie Nelife veiklą, be išimties, mes visi, jeigu nesustosime ir eisime tame kelyje Nelife, ką teikia Nelife ir jo Nelife teikiama mūsų, kaip čia mums teikiama veikla, mes neišvengiamai visi turėsime naują vertybę, kuri, aš pavadinčiau taip, suteiks mums visiems verslininkystės išsimokslinimą, išsilavinimą. Ir šiandien daugeliu gal tai, ne, aš nenoriu būti verslininkas, kaip Raimondas vakar kalbėjo. Ne, koks iš verslininkas, aš nenoriu būti verslininku. Ir dėl to, kad į mūsų veiklą ateina tiek daug žmonių, praškai turbūt 90% kurie buvo samdomi darbuotojai. Ėjo darbą, darbo sutartis, gauni atlyginimą ir tai yra vertybė. Kodėl tai vertybė? Dėl to, kad aš tai darau. Aš pats pasirinkau, tai man vertybė. Bet žiūrint į samdomą darbuotojo gyvenimą, ar jis turi visišką laisvę? Ne. Kas yra verslininkystė arba tapti verslininku? Tai yra, aš pavadinčiau, kitas lygis. Kodėl kitas lygis? Todėl, kad verslininkas, kaip ir mama, kuri jau augina vaikus, prisima atsakomybę ne tik už save, bet ir už savo vaikus, savo šeimą. Paauglys ir tarsi suaugęs. Ir aš nenoriu nieko nei pažeminti, mes visi esame iš tai atėję, nes mes buvom taip mokomi, kad būti gerų darbuotojų, bet kitas lygis yra, kaip būti gerų darbdavių, kaip rūpintis savim ir rūpintis kitais. Ir verslininkas reiškia, jisai rūpinasi ne tik savim, ne tik savo šeima, jis rūpinasi savo darbuotojų, savo komandos žmonėmis ir ne tik, bet ir jų šeimomis. Nelife veikla yra truputėlį kitokia. Mums nereikia kaip tiem tikriem verslininkams, kurie kuria įmonės, čia yra žymiai lengviau. Bet iš principo vertė ir ką duoda šita veikla yra kaip labai rimto verslo. Ir mes pradėsim rūpinti savo komandą, savo komandos žmonėmis. Anksčiau galbūt to nedarėme, bet šita veikla mus išmokys, nes mes turėsime komandą, kurią reikės ugdyti, ją rūpintis. Mes eisime į kitą lygį, iš tos paauglystės į kaip tėvai, į kitą lygį. Mes būsime aukštesni. Tai viena iš tokių didelių labai verčių Nelife veikloje, kad mes tampame tais kaip tėvais, besirūpinantis ne tik savimi, bet ir kitais. Ar tai vertė? Kokio lygio tai vertė? Tai didžiulė vertė yra, kada tu rūpinėsi ne tik savimi, bet ir kitais. Sekanti
tokia vertybė, kurią mes gausime šitoje veikloje, kad mes įgysime iš tikrųjų verslą. Aš taip sąmoningai kalbu verslą, nes daugelis šitoj salėje turbūt kažkaip nenori verslo, nesuvokia, koks aš čia verslininkas. Bet šita sistema mus užaugins į tai. Ir mes sukursime daugelis didžiulius verslus, net nesuvokdam pradžio, kad mes versle. Raimondas vakar labai gerai kalbėjo. Kažkas paprašė produktą, pardaviau, kažkas norėjo užsiregistruoti, išregistravau. Ir taip kažkaip nesuprasdamas, aš pradedu kurti verslą. Didžiulė vertė, kad mes sukursime didžiulį verslą, nesumokėję praškai didelės kainos. Neįdėję didelių investicijų. Aivaras, va čia verslininkas, sukūręs didžiulį verslą, tradicinį verslą. Kiek reikėjo investuoti, kad sukurti didelį verslą? Kiek reikėjo investuoti savo laiko, savo energijos, savo žinių ir finansų? Ir sulyginame su Neolife veikla. Kiek reikės investuoti, apie kiek investavome, kiek registracija mums kainavo. 39 eurų. 30. Aš manau, kad pas visus batai brangesni. Mes sukursime verslą nesumokėję didelės kainos. Tai didžiulė vertė gauti, kaip čia, mažai investavę, o turėti didžiulę vertę. Sekantis dalykas. Gal vieną praleisiu. Sekantis dalykas, kur tikrai visi, manau, kad turime arba turėjome, kad su Neolife veikla įgyvendinsite savo svajonės. Ar yra vertė, kada tu įgyvendini savo svajonę? Kiek tai verta? Svajonės įvairios yra, galbūt labai graži suknelė. Manau, tai lengva pasiekti. Bet gal įsigyti svajonių būstą, be paskolų. Išleisti gal vaikus į mokslus, kažkur tai toliau užsieniuose, brangiuose universitetuose. Galbūt nukeliauti ten, kur niekada nekeliavote, norėtum keliauti. Įvairios svajonės. Kiek tai verta? Nes dirbant darbe ne visada pavyks įgyvendinti savo svajonę. Sekantis dalykas, apie ką labai mažai kas kalba, bet aš pakalbėsiu. Jūs sukursite komandą, sukursite organizaciją. Kiek tai yra vertės? Kokia tai vertė jūsų sukurtos organizacijos? Ką aš noriu to pasakyti? Tai, ką sukursite, ką mes visi sukūrėme Neolife veikloje, yra vertė. Šitą vertę galima palikti savo vaikam palikimu. Šitą sukurtą organizaciją galime parduoti, jeigu jūs taip norėsite. Paprastai tai tokie reti atvejai, kad kas nors parduotų. Nes tu užaugini kaip savo šeimą, neišeina parduoti, nes tavo šeima. Ir jeigu paimtume prezidentinės komandos narių, kurie čia sėdi salėje, kaip jūs manot, kokia vertė tos organizacijos? Tai yra, vis tiek, čia aš nekalbu apie žmonės, kalbu apie finansinius dalykus. Kokios apyvartos ir tas investicinės grąžos rodiklis. Pasakysiu taip, kad visų prezidentinės komandos narių verslo vertė yra mažiausiai 1 milijonas eurų. Mažiausiai. Aš
žmonės pradirba darbe 40, daugiau nei 40 metų ir kokią vertę gauna išeidami iš šito darbo. Gėlių gauna. Čia labai geras. Mes čia turime, manau, ir salėje žmonių, kurie išėjo iš darbo ir jiems net ačiū nepasakė. Jie išėjo į pensiją ir tom pasibaigė. Tai didžiulė vertė, apie kurią mes praktiškai nemastome, kurdami Nelife veiklą. Mes mastome, kiek gausim šį mėnesį, kiek gavom tai, kokios čia mūsų bonusas bus, bet ilgalaikiai perspektyvui. Mes kiekvieną mėnesį gauname labai geras pajamas, bet ir vertė viso to, tai yra verslo vertė. Sekantis dalykas, ir to turbūt užbaigsiu, nes yra žymiai daugiau verčių mūsų veikloje. Kaip Silvijos klausiau, tai kiekvieno iš jūsų, kokia bus jūsų vertė, kada jūs tapsite tokie didūs lyderiai. Kiek kainuoja lyderystės vertė? Kada jūs rūpinate žmonėm, jūs drąsinat, jūs motyvuojat, jūs pakeliat juos, jie gali jūs kreiptis, kada nori. Kiek tai yra vertė jumise? Kiekvienas iš jūsų, kurie būsite Nelife veikloje ilgesnį laiką, jūs būsite visai kiti žmonės savo šeimoje kitokie, savo aplinkiniams visai kitokie. Jūs būsit tie, kurie matysit žmogų ir matysit, kaip jį padrasinti, kaip jį paguosti, kaip jo pasirūpinti. Kiekvienas iš mūsų čia tampa geresnė mama, geresnis tėvas, geresnis brolis, geresnė sesuo, geresnis kaimynas. Matydami problemas, jūs jas spręsite. Kiek tai yra vertė jumise? Kaip ją paskaičiuoti? Ir dabar kaip viso tuo tapti ir visą tai gauti, tas vertes, aš keletą paminėjau. Ką daryti, kaip statyti Nelife veiklą, kad visą tai ateitų į mūsų gyvenimą. Ir Nelife kompanija turi įvardinusi 5 vertybės, ant kurių statant visą tai turėsi. Vertybių yra žymiai daugiau, bet kai ištrauki, kaip čia koncentratą padarai, tai yra 5 vertybės. Nelife kompanija 60 metų rinkoje. Kiek tiksliai? Aš tiesiog faktų, 60. Nuo 58 metų. Ir jinai yra sėkminga kompanija. Ir jin turi vertybės, ant kurių statė visą tą daugiamečią veiklą ir dėl to yra sėkminga. Ir Nelife kompanija sako mums, konsultantams, sako, jūs paimkite šitas vertybės, pritaikykite savo gyvenime ir jums bus lygiai taip pat, jūs tapsite taip pat sėkmingi kaip ir Nelife kompanija. Yra 5 vertybės pamatinės, ant kurių statant, kaip ir ant kelių eismo taisyklių, jeigu jom naudosimės, būsim sėkmingi. Ir pirma vertybė, Nelife kompanija, sako, absoliutus sąžiningumas. Būkime sąžiningi savo, savo klientams, savo konsultantams ir visą tai, ką darome, būkime absoliučiai sąžiningi. Aš galvoju apie save, kaip man būti absoliučiai sąžiningi. Tas sako paprasta, o man taip sudėtinga, nes būna visokių situacijų gyvenime. Aš galvoju šitaip.
Man tai yra siekiamybė būti absoliučiai sąžiningu. Aš siekiu šito. Einu į tai. Aš kovoju galbūt su savim kartais. Bet aš žinau, kad tai yra vertybė, kurios aš siekiu. Aš gyvenu tuo ir yra gyvenimo sričių, kur gal nepavyksta būti absoliučiai. Bet aš siekiu. Aš įeinu ir pastoviai kiekvieną dieną. Būti sąžiningus su viskuo. Pasakiau vieną kartą, kad aš dalyvausiu visuose Nelife renginiuose. Ir jeigu kyla mintis nedalyvauti, aš nesąžiningas savo, aš turiu dalyvauti. Kodėl? Kad būčiau sėkmingas toje veikloje. Čia vienas pavyzdys. Ir tų pavyzdžių gali būti žymiai daugiau. Sąžiningumas, kaip kiekvienas suprantame, yra pagrindinė, pamatinė vertybė šis gyvenime. Visi žmonės mėgsta sąžiningus žmonės. Ir labai mažai, kas mėgsta nesąžiningus žmonės. Turbūt niekas jų nemėgsta. Ypač jeigu tu pastoviai nesąžiningas. Tu esi nebepatikimas. Tu negalima pasitikėti. Ir niekas nenori būti šalia nepatikimų žmonių. Būsi sąžiningas, nesvarbu, kad tu suklysi. Pripažįsti, suklydau. Sąžiningas žmogus suklydau. Visi atleidžia. Tai pagrindinė vertybė. Ir kad aš nekalbėčiau ir nenusiboščiau, nes aš taip kaip šit nepamokslą turbūt kalbu. Sekmadienis. Jūs 11. Greit rytinės prasidės. Mišios prasidėjo, tai pakviesiu į pagalbą iš čia esančių sėkmingų Nelife konsultantų, kurie statė ir stato Nelife veiklą ant vertybių, kurios yra numatytas Nelife kompanijos. Ir sekanti vertybė yra žmogus pirmoje vietoje. Numeris 1. Jeigu kalbant iš švento rašto, būtų mylėk savo artimą kaip pats save. Ir apie šitą vertybę noriu pakviesti pasidalinti prezidentės komandos narę, 4 rubinų direktorę Daivą. Prašau, manau, kad tai yra tavo širdį šitą vertybę, kuri tu visą laiką čia gyvena ir tu visada jo vadovaujiesi. Prašau. Dėkuoju, Algirdai. Labas rytas visiems, nes su visais dar pasisveikinau. Na, Algirdas labai daug paminėjo apie tą jau tą, ką aš rašiausi kalbėti, tai truputėlį besėdint mane sugrąžino, kaip truputį pakreipti tą mano pasakojimą, kalbėjimą. Algirdas kalbėjo apie laisvę. Žinot, pirmą kartą gyvenime aš pajutau šitą dalyką ganėtinai turbūt ir anksti. Kai pirmą kartą įsidarbinau, atėjau į darbą, pirmą kartą pajutau tai, kad kažkas atėmė mano laisvę. Ir tada aš nieko daugiau nesupratau, aš tik jutau tą jausmą, kuris mano viduje tiesiog, kažkoks toksai buvo, toks atsimenu darbe, atsiklaupiau, atsisėdau, atsitupiau, taip apkabinau pečius ir galvojau, aš nenoriu taip gyventi. O kaip aš noriu? Kaip aš noriu, tai man niekas nebuvo suprantama, nes aš aplinkoje toje augau taip pat, kur mano tėvai dirbo, kur darbas buvo tarsi, pirmoje vietoje. Ir daugiau, žinot, tie dalykai, jie turėjo užaugti manyje. Tos vertybės jos turėjo užaugti. Aš jas turėjau užauginti lygiai taip pat, kaip ir kiekvienas iš jūsų. Po to, kažkada dar prieš Nelife, ėjau keliu ir galvojau, ką aš noriu daryti gyvenime, ką aš noriu veikti, ką aš noriu
Kas tai yra man tokio būtų, kad aš eičiau į rytą, kelčiausi ryčiau su džiaugsmu, su tokia plačia šypsena, laiminga. Ir kas mane darytų laimingą? Ir aš supratau šitą dalyką, kad toks atėjo atsakymas, kad aš noriu būti tokioj vietoj, kur žmogus yra svarbus. Kur tu esi svarbus, kur tu esi reikalingas, kur tu esi tau. Ir žinot, tas dalykas toks, kad ne tai, ką tu blogai padarei, bet ką tu gali, kaip tu šauniai padarei, kaip tu gerai pakalbėjai, daleiskim neolai veikloje, kaip tu tą gerai. Bet jeigu dar tą kažką tai padarytum, būtų šis fainai, ar ne? Pagalvokim kiekvienas, jeigu va tai būtų auginama visuomenė, ar ne, žmonių. Ir žinot, atėjus į šitą veiklą, aš tą ir pajutau iš karto. Nors aš atėjau dėl produktų, atėjau dėl sveikatos čia, bet pirmiausia pajutau, kad čia yra tai, apie ką aš galvoju, svajoju. Pirmas, kaip mes pasižiūrėsim, ar mes skaitysim Bibliją, ar mes domėsimės visatos dėsniais, abiejose vietose yra parašyta tas pats, kaip ir Algirdas paminėjo. Mylėk savo artimą kaip pats save. Meilė tai nėra išorinė. Tikra meilė yra vidinė. Ir ji turi taip pat užaugti, tą vidinę, tą meilę. Ir jinai auginama iš lėto, jinai auginama toj vietoj, kur yra palanki ta aplinka, negriaunanti, nedestruktyvi, o būtent ta, kuri pakelianti ir auginanti. Žinot, Neolife veikloje, jeigu jūs pastebėsite šitą dalyką, Neolife kompanijos, tos vertybės, jos nėra tik ant popieriaus parašytos. Jos yra parašytos ant, kaip sakykime, gyvenime, toj pačioj veikloje, toje pačioj kasdienybėje, kurioje mes esame ir su kurioje mes būname ir augame. Mes buvom prieš 16 ar 17, kai mes veikloje, dabar jau 18 su viršų metų, tai dabar turbūt 15 metų atgal, mes buvome nuvažiavę, pirmą kartą gyvenime teko mums nuvažiuoti, nuskristi į Ameriką. Ten vyko pasaulinis didžiulis renginys, valtymų renginys. Žinokit, aš parvažiavau, grįžau namo į Lietuvą. Aš grįžau toks, atrodo, kaip sąmonės išsiplėtusi, tokia didžiulė, plati, tokia su tokiu visai kitokiu pamatytų vaizdų, išjaustų pabūtų tarptų žmonių, nes, žinot, jūs patys dabar turbūt jaučiat 3 dienos čia, būnant vieni su kitais, kaip ta pasaulėžiūra, tas pasaulis keičiasi. Ir grįžti, ir staiga grįžti į tą patį darbo vietą, kur ta pati aplinka. Taip, tave suima, tavo sąmonė, o galvoju, o kur tu? Čia tik grįžai, tu buvai vienoks, o grįžti vėl į tą patį dalyką ir vėl tu grįžti į tą patį, tave vėl suspaudžia, tave tarsi jau to nebeduoda tau vėl plėstis. Bet kai tu pabūni, vėl grįžti, vėl ateini į seminarą, vėl ateini į renginį, vėl pabūni, vėl pabendrauji su tai žmonėmis ir vėl pradeda. Tik tais metais aš ir nusprendžiau išeiti iš darbo savo, palikti ir eiti čia, kurti šitoje veikloje. Ir šita veikla yra, kaip ir Algis taip pat paminėjo, tai yra šeima. Ir žiūrėkit, Neolife kompanijos vertybės. Pirmoj vietoj žmogus. Jinai ne tik sako, bet taip ir daro, taip ir veikia jinai kiekvieną dieną, kiek metų mes jau esame šitoje veikloje. Produktai, kurie sukurti, bet kaip ir Algirdas paminėjo, ne? Mylėk savo artimą kaip pats save. Meilė tai nėra
apsirinksiu gražią suknelę, nueisiu į kirpyklą, pasidarysiu masažą. Tai nėra visiškai tai. Tai yra dėmesys savo, tai reikalinga, bet meilė tai yra kažkas giliau, yra stipriau. Ir tą dalyką, kaip žiūriu Niolai produktus, tai, kas yra sukurta ant šito stalo, sudėta, gali sukurti iš tikrųjų tik iš vertybės. Iš tų vertybių. Mylėdamas žmogų, galvodamas apie žmogų, mąstydamas apie tai, kaip jį padaryti tą žmogų, pasaulį švaresnį, sveikesnį, kad joje toje aplinkoje augtų mūsų vaikai, mūsų kartos augtų, kad mes gyventumėm švaresnė, sveikesnė, saugesnė aplinkoje. Ar tai nėra iš vertybių šitas padaryta, sukurta? Tai yra tik turėdamas didelę širdį, ne? Tik turėdamas tas vertybės, tu gali sukurti tai, kas yra tikra. Ir va šito moko mūsų Neolife kompanija. Šito mokausi ir aš 18 metų ir daugiau, žinoma, prieš Neolife veiklą. Tos vertybės jos tikrai auga, jeigu tu esi toje terpėje, kurioje yra auginamas žmogus. Nespaudžiamas, negrūdžiamas, o ten, kur yra tavo sąlygos, tau duodamos augti. Tai čia tai ir yra tai vieta, tai yra ta erdvė, kurį sutamti turi su tavo širdimi, su tavo siela, su tavimi. Ir tą, ką aš iš karto atėjusi šitą veiklą pajutau. Per 18 metų nei karto bonusai nevėlavo. Nevėlavo, kaip sakykime, nieko, visada būdavo, pastebėkit, Neolife kompanija, kokybė visada, jeigu kyla klausimas, visada mandagiai. Tiesiog tai, ne tai, kad mandagus tas žodis, bet dėmesingas. Dėmesingumas tau iš karto, kad tau atsakyti visi yra klausimai. Ir jeigu mes patys, kiekvienas, taip, patys save auginsim savo konsultantus, rodysim tokį pavyzdį, ką Neolife kompanija, ką mes augdami dalinamės ar ne. Tai nepastebimai užaugs va šita komanda, nes tu visą laiką nori dalintis, tu nori, kad neparduoti tik tais tą produktą, ne? Bet kad jis tas žmogus dar ir sužinotų apie tą produktą, kaip jo gyvenimo pasikeistas, kaip šitie produktai galbūt pakeis jo gyvenimą, kaip jo buvimas kartu visiems mūsų, ar ne, tavo tas Audronė, ar ne, kai sakė, čia man labiausiai patiko, ar ne, tas santykis ir buvimas kartu. Žmogus gali kiekvienas atrasti tai, ką jis jaučia ir ką jisai nori. Bet kada, žinot, yra, dirva yra turtinga, ar ne? Turtinga to saulė, šviesa, lietumė, ar ne? Čia perkeltinė prasme kalbu. Tai yra, tai kiekvienas tas sėkla, jinai atsiradusi toje dirvoje, jinai augs. Ir jeigu mes auginsim taip kiekvienas, ar ne? Į vakar manęs grupėje paklausė, sako, kiek ten turit žmonių? Sakau, 1000 virš. Bet sakau, viskas prasidėjo nuo vieno žmogaus. Nuo tos vienos, tos svajonės, nuo to, galbūt tu prisidėsi prie vieno žmogaus gyvenimo ir padėsi tą vieną, kažkieno, aš nesvajojau daug. Aš svajojau nors prie vieno žmogaus gyvenimo prisiliesti kažko. Kad kažko būtų gyvenime naudingas. Ir prašau, kai tu visada tai augi terpėje, toj būni toje aplinkoje, tu grynini visą laiką tas vertybės. Tai ir neįmanoma, kad bus kitaip. Bet jūs to turit patikėti. Tai va, kiekvienas esam pasirinkę tą vietą, kurioje mes esame.
ir aukime, ir skleiskimės, ir žydėkime, kad visu tuo galėtumėm džiuginti kiekvieną ir kiekvienam parodyti, kad kiekvienas tai gali. Ačiū, mėlyjei. Gražu. Ačiū, Daivutė, visiems dar taip gerai pakalbėti. Daiva turi tokią, kaip čia, mamos, senelės, prosenelė širdį, visus mylinai, visus. Jo. Senelės visada myli labiau negu mamos. Jinai rūpinasi visais ir pas ją visada galima skambinti, ateiti, klausimus užduoti. Jinai visada atsakys, visiems padės. Tikrai turi tą širdį, kad, kaip čia, širdis, kuri myli visus. Ačiū, Daiva. Sekanti vertybė Neolife veikloje, čia Daiva truputėlį užsiminė, tai yra veikiantis produktai. Pasaulyje tiek daug kompanijų gaminančių produktus, kuriuos galima pavadinti šlamštu. Čia mano toks pasakymas. Tiek daug yra nekokybiškų produktų. Produktai gaminami marketinginiu pagrindu. Kažkas išpučiama, reklama didžiulė, bet žiūri patį produktą. Duosiu pavyzdį. Vakar su Stevenu kalbėjom, jis turi dar didžiulę patirtį tinklinės rinkodaros srityje. Sako, Amerikoje yra virš milijono prekinių brandų omegos 3. Virš milijono prekinių ženklų omegos. Ir kai paimi, laboratorijai patikrini, ten iš vis nėra omegos 3. Kažkokie taukai, kuriuose nėra omegos 3. Ir kompanijos šitaip apgaudinėja žmonės. Eglė truputėlį kalbėjo, suprantat, mes negalim kalbėti viską taip, kaip iš tikrųjų yra, nes įrašiniai, neaišku, naistėti įrašai, ten kas ten gali, bet iš tikrųjų taip yra šitame pasaulyje. Ir Neolife turi produktus, kurie iš tikrųjų veikia. Ir kokia vertybė mums, būnant konsultantu, turėti tokį produktą ir su tokiu produktu dirbti. Ne cigaretės pardavinėti, gal kiti ir mėgsta ir vartoja, bet mes turim unikaliausius produktus. Ir apie šitą vertybę, ką reiškia turėti tokio lygio produktus, veikiantis produktai, kviečiu dabar grupės vadovę, Safirinė direktorė Aurelija. Nematau, kur jūs. Aurelija, pasirodyti. Aurelija. Ačiū. Aš pasikviesiu paskui pagalbą savo vyrą, nes turėsiu keletą jums žinučių, konsultanto laiškų, kurie norėjo jūs šiandien pasiekti. Ir kadangi jaudulys daro savo, ir iš tiesų, kada kalbam apie produktus, pakeistų žmonių gyvenimus, tai sunku yra ir užmigti, ir didžiulis dėkingumas yra širdį. Tai pirmiausiai, kai Algirdas kalbėjo apie svajonės, tai svajonė mano su vyru pirmiausiai buvo susilaukti vaikų. Ir mes tai bandėm, keliavom, turėjom savo kelius. 11 metų tradicinės medicinos keliojom, bet rezultatų nebuvo. Mano istoriją daug kas esat girdėję. 5 inseminacijos, dirbtiniai apvaisinimai. Ir galutinis rezultatas tiek bagažas įvairių ligų, kurios prisikaupė man bevartojant
hormoninius vaistus, atliekant įvairias operacijas, endometriozės, jos didėjo, operuodavau kas 3 mėnesius. Žodžiu, visko buvo daug, aš nekalbu, žmonės dabar grįžta iš dirbtinio vaisinimo klinikų ir sako, tu įsivaizduoji, ten nėra psichologo. Aš po 1 mėnesio susirgau mėnesinę, manęs niekas nepalaiko. Aš nežinau, kaip man gyventi toliau, kur rasti stiprybės. Ir kada šeimos jungiasi čia, jos turi tą palaikymą, jos turi tą bendrystę. Mes turim žmonių, kuriem pavyko. Jungis pavyks ir tau. Niekada nepaliekam. Manęs niekas niekada nepaliko. Visada kalbėjo, visada stiprino, ypač pradžių, kada mes nežinom, kaip veiks produktai. Aš nekalbu šiandien apie produktą Super 10, kuris iškart išvalo uogas, kuris veikia zilionkės arba dar kažką. Apie Aliošiaus gėliuką, kuris yra stebuklingas ir užgydo žaizdas. Aš kalbu apie didžiausius skaudulius, ką mes turim savo gyvenimuose. Apie viltį keičiantį žmonių gyvenimą. Apie 16-metę, kuriai buvo galvos onkologija 3 stadija ir gydytojai atsisakė gydyti toliau, nes kraujo tyrimai tiesiog nebeleido daryti daugiau gydymo tęsti. Kada mama skambina 10:30 ir sako, atvažiuok rytoj, darykim kažką, aš nežinau, kaip padėti, mano vaikas nebelipa iš lovos. Ir tu supranti, iš tikrųjų mes nelaipininkai turbūt turim tą misiją, turim padėti žmonėms. Ir kada tau kažkas padeda, tu padedi. Ir iš tikrųjų, kaip aš sakau, tai yra labai daug tokių mažų istorijėlių. Ar ne? Kažkoks ten D vitamino, akis nusilpusios, tai čia toks atrodo nieko. Iš +3 vaikai 7 metų pernai prieš mokyklą tikrinos 3,5 buvo. Šiemet eina tikrintis vienetukai. Tai aš kaip sakau, čia nebe istorijos, čia viskas jau taip aišku. Įsivaizduojate? O čia slogos, žinai, daviau česnako, nepraeina slogas. Turbūt jūsų produktai neveikia. Rimtai? Tai vėlgi, ar ne, mes kaip konsultantai, mes žinom, ką mes turim ir jau turbūt 1 dieną, kai Stevenas kalbėjo, man jisai giliai irgi palėtė tos dalykus, kokius produktus mes turim. Ir praėję metai mūsų šeimai buvo iššūkiai ir kartais turbūt, kai tu suabejoji produktais, gauni išbandymų. Ir vyro trauma, 12 siūlių veide, matėt kažkas Kaune. Tiesiog yra labai daug istorijų ir jų visas perpasakot jums šiandien tai per 10-15 minučių neįmanoma, bet aš tik tai noriu jums perduoti žinutę, kad jie veikia. Šiandien mes su vyru auginam 2 vaikus ir galvoju, kaip apsisaugot. Tai žinutė tiem, kurie praradė viltį. Tai mūsų komandai kiek yra žmonių. Girdėjom vakar Vasaulė dalinosi, kad mes tiesiog vieni kitiem ir šiandien pusryčiaujant sako, aš irgi pažįstu šeimą, galėtumėt padėti pakonsultuoti. Tai taip, mes ir esam toje bendruomenėje, nes man nereikia sirgti visom lygom, žinau, kad buvo Reda mane įkvėpė apie kokteilius, dar kažkas apie kažką ir mes vieni kitiem padedam, nes mes esam ta bendruomenė ir ta bendrystė, kuri auginam. Ir kuri suteikia sparnus ir aš kaip galvoju, tai yra produktai, keičianti žmonių gyvenimus. Ir aš noriu, kad ateitum po mikrofoną. Aš turiu porą žmonių laiškų. Vienas iš to laiškų yra mano vaikai. Labai žinau, kad neužstoti ten žmonių. Istorija, kaip sako, pas mumis ateina žmonės, Dievas neturi kitų rankų. Jisai turi tik tai mūsų rankas ir moteris, kuri atėjo. Jūs sakykite, jeigu jums gerai, tai gerai. Gerai. O žmonės už to. Gerai. Partneris, kuris visada šalia. Tai ne tik nelai. Žodžiu, tai gerai. Ладно, пусть говорили.
Sakė, tu pati. Gal knygą palaikyti geriau? Gal geriau knygą palaikyti? Viskas gerai. Viskas gerai yra žodžiu. Kaip nors. Gerai, žodžiu taip, istorija viena yra tokia. Aš čia pasirašiau, bet aš nežinau, ar aš čia vis tiek skaitysiu, nes dažnai būna aš pasirašiau, aš pradedu skaityti, paskui pametu ir nebežinau kur ir tada vėl gaunas. Istorija, moteris atėjo prižiūrėti mano mažosios dukters, kaip auklė, kadangi man reikia važiuoti renginius ir aš dar kažko nežinau. Žinot, kaip sako, važiuoji renginius, ką tu ten apie tos produktus klausysi, juk viską jau taip aišku, vakar buvai, praeitą trečiadienį ten, kas ten naujo. Bet mes važiuojam ir iš tikrųjų vėl tos naujos istorijos, patirtis ir turbūt į stovyklą atvažiavo tie, kurie esate buvę ne vienais metais ir šiais metais naujos istorijos. Tai istorija vienos mamos. Taip, istorija tokia. Kaip dabar pamenu, nuolat vaikai sirgo. Vyras buvo užsienyje, vienai buvo gyventi labai sunku. Mama gyveno Šiauliuose, o aš Mažykiuose. Viskas atsitiko, kai mano sūnui 2,5 metų, aš tiesiog paminėsiu, nes jis parašė, po skiepo. Stipriai sutino koją, savaitę sunkiai vaikas vaikščiojo, o po to prasidėjo linksmybės. Dingo visi žodžiai, kuriuos jis mokėjo, pasidarė hiperaktyvus, nervingas, nereagavo į mano paliepimus. Žodžiu, pradėjo gyventi savo pasaulyje. O tada dar kelionės pas specialistus. Nustatytas lengvas autizmas, elgesio, emocijų sutrikimai, dėmesio sutrikimai. Pradėjus lankyti darželį, sūnus nuolat sunkiai sirgdavo. Nuolatiniai plaučių uždegimai, dasidėjo astma, alergijos. Pradedant gydyti astmą ir kitas ligas, vaikui pradėjo stipriai augti svoris nuo hormoninių vaistų. Tu turbūt nepatikėsi, iki 10 kg per mėnesį, nors vaikas nieko nemėgdavo valgyti. Mano vaikas buvo nurašytas sistemos ir, kaip sakė, nesvarbu, kokį darželiais ar mokyklą lankys, jis vis tiek nesugebės normaliai mokytis ir neadaptuosis prie aplinkos. Žodžiu, mama rašo, kad gyveno nuolatinėse baimėse, nepasitikėjime, santykiai su vyru tik prastėjo, nes iš tikrųjų mama turėjo didelį iššūkį, nes augino 2 berniukus. Čia buvo vyresniajam sūnui. Dalinuosi tau taip, kad buvau praradusi džiaugsmą, ramybę. Neolife naujas gyvenimas, kuris prasidėjo, kai susipažinau su tavim ir Neolife produktais. Kai pradėjom vartoti, pasijutom kaip žmogus gavęs deguonies kaukę. Žinai, aš labai bijojau įsileisti tave su tais produktais į savo gyvenimą, nes buvau praradus viltį. Bet tu nuolat mane palaikėjai ir tikėjai, kad mūsų gyvenimas gali pasikeisti. Tu privertei mane prabusti, nepasiduoti, nors mūsų visai nepažinojai. Su Neolife, berniuko vardas praštas nenoriu sakyti, nes jeigu kartais išeis, pasikeitė mano vaiko gyvenimą 180 laipsnių kampu. Galim sakyti, kad tu padovanojai jam naują gyvenimą, o man padėjai išgelbėti mano vaiką. Šiandien mano sūnui, kas yra Neolife, tai visos išnykusios diagnozės, nes mes su Neolife jau 5 metai. Ir žinai, šiais metais 5. klasę jis baigė pagyrimo raštu, 9-tukais, 10-tukais. Nepraleidęs nė vienos pamokos. Ačiū, kad buvai ir esi šalia. Čia mama žinutė. Žinot, praėjusią dieną važiavau į tokį mokytojų kolektyvą, ten viena mokytoja išeina į pensiją ir išvyksta į kitą miestą gyventi, ir jos kolegė iš jos pirkdavo tos produktus ir sako, aš noriu registruotis, tiesiog ką čia man daryti. Sakau, gerai. Jis sako, žinot, šitie produktai išgelbėjo mano vyro gyvenimą ir jis pradėjo pasakoti. Ir sako, mano vyras yra turgininkas ir šalia prekiauja moteris kitais produktais. Ir bando ją kviesti į tą kitą kompaniją. Sako, tu kaip gerai kalbi, aš tada norėčiau čia savo komandai prisiregistruoti. O jinai ją ir sako, žinai, jeigu aš kada nors ir kalbėsiu, tai kalbėsiu tik apie Neolife produktus. Ir kad Algis paprašė pasidalinti apie produktus, kurie veikia, jūs man pasakykit, kaip mes galim nesidalinti.
Kaip mes galime nesidalinti, nes iš tikrųjų kiekvieno iš mūsų, aš manau, kad jūs čia sėdit, jūs turit mažiausią savo istoriją. Kažkas sunkiai užmigdavo, kažkam koją patraukdavo ir netrodo tokios smulkmenos. Bet šiandien turbūt tos istorijos, tos, kurios mane drebina, ir jeigu kažkada ištinka kažkokie ar ne, kažkokios situacijos ir liktai trumpam gal prarandam tą tokį pasitikėjimą, gal žmonės mūsų negauna kartais to norimo rezultato taip greitai, tai turbūt čia žinutė, kad tikrai jie reikia, bet produktams reikia laiko. Su to pačiu nevaisingumu, ar ne, mums prireikia nepilnai pusės metų, kitiem 2 mėnesių, kitiem 3 mėnesių, kitiem 1,5 metų. Tai vat vėlgi, kaip ir Eglė sakė, yra labai, mes turime išsiaiškinti, tiesiog situacijas. Ir aš labai džiaugiuosi, kad atrodo, tie vyrai su mumis važiuoja ir šiandien džiaugiuosi, kad yra vyrų, paplokim jiem. Tai jie ne tik kaip talismanai, kaip Nerius sakė, bet jie kartais nuo karto ir pasidalina. Ir iš tikrųjų, istorija, kurią noriu pasidalinti, tai tiesiog vyras eidamas į pamainą pasidalino su savo bendradarbiu, kad tiesiog yra tokie produktai. Situacija žmogus irgi buvo pakankamai sudėtinga, pradėjo statyti namą, reikia pinigų, išvyko į užsienį. Užsienį dar būnant liktai pinigų atsiranda, bet pradeda irti šeima. Tada namą kažkaip reikia pabaigti, bet nėra kam gyventi tame name. Ir va tiesiog tokia situacija, žmogus grįžta į Lietuvą, kaip jisai sako, aš toks jausmas, kad grįžau prisibaigti. Nors jam tuo metu buvo 43 metai. Tai aš noriu savo kalbą pabaigti jo žinute ir bus mano paskutinis žodis. Jisai man iš tikrųjų vakar, žinokit, atsiuntė tą žinutę, nes kažkaip galvoju, man reikia ir vyriškos tokios energijos, kad ne tik moterim reikia produktai, bet ir vyram. Tai jo žinutė jums. Prieš atrandant Neolife produktus, visų pirma, mane kamavo panikos atakos. Didžiulė baimė, nežinia. Bemiegės naktis, atsibudimas naktimis, turbūt po kokį 20 kartų. Išpiltas prakaito, košmarai kiekvieną naktį, depresija. Viskam apatija. Niekas nebekėlė džiaugsmo. Be psichologinių problemų, šalia koja kojant žengia fizinės problemos. Svorio kritimas nuo 92 iki 74 kg vienu momentu, įvairios virškinimo problemos, energijos trūkumas, įvairūs ir migruojantis skausmai po visą kūną. Priežasčių ieškota. Gydytojų aplankyta, per metus laiko turbūt nežinau kiek specialistų, bet rezultato jokio. Neolife produktų atradimas pakeitė mano gyvenimą kardinaliai. Beje, patikėjau jų veiksmingumu jau nuo pirmų dienų. Pradžioje džiaugsmas, kad atsirado kažkas, kas padės man gyventi. Vartojant pats pirmas pastebėjimas, kad po truputį pradėjo grįžti energija. Pradėjo gerėti maisto virškinimo sistema. Atsirado pozityvių minčių. Traukėsi naktiniai košmarai ir nerimo atakos, kol pasekoje ir fiziškai pradėjau geriau jaustis. Neolife su manimi kartu ir šiandien. Ne tik patys produktai, kurių iki šiol vartoju, bet ir žmonės, kuriuos aš sutikau ir kurie padėjo pasijausti geriau sunkiu gyvenimo momentu. Niekada netikėjau, kad svetimi žmonės gali tiek stengtis dėl kito žmogaus. Turbūt tai jau įgimta kiekvienam Neolife nariui. Šiandien Neolife man tai ramstis, į kurį aš galiu atsiremti, bet kada, kai tik reikės. Pats Neolife pavadinimas, gal tik pavadinimas, bet žmonės, kurie neša šitą pavadinimą, štai yra didžiausia vertybė. Ačiū. Pridurti nebeturiu ką, turbūt jau viską supratot, kokius mes turime produktus. Ir aš sakiau, kai čia ateisit, jūs pasikeisit. Nes jūs pasikeisit dėl to, kad keisit kitų gyvenimų. Sekanti Neolife vertybė visiems vienodos galimybės. Kitaip sakant, vienodos galimybės visiems.
Nesvarbu, kiek jūs universitetų baigėt, ar nebaigėt iš vis, gal kelias klases. Tikiuosi, kad šiandien visi turbūt bent jau vidurinį mokslą esam baigę, turim tas žinias akademinės, mokam rašyti, skaityti, skaičiuoti. Nesvarbu, koks jūsų amžius, ar jums 18, ar jums 80 ir daugiau, jūs galite vystyti šitą veiklą. Nesvarbu, kokie jūsų įsitikinimai ir kuom jūs tikit, tinka šitą galimybę. Nesvarbu, kur jūs gyvenate, Lietuvoje, Anglijoje, Amerikoje, Kanadoje, nesvarbu, kur jums tinka šitą galimybę. Ir jinai yra vienoda. Ir atlygis visiems vienodas. Ir dabar noriu pakviesti moterį, kuri pasinaudoja šitą galimybę. Žiūrint į jos šeimą, kam tarsi nieko netrūksta, gyvena kaip rojuje, bet naudojasi šitą galimybę. Tai Safyrinė direktorė, nauja, jauna Safyrinė direktorė iš Švedijos. Vaida. Jie ateina abu. Aha. Ne, ateina trys. Čia jisai, čia jie. Iš arčiau klausysim. Prašom, Vaida. Kaip jūs gyvendami rojuje dabar nutarėt nelaimę galimybę? Prašau. Širdis kalatojasi, pasilaikysiu telefoną. Kai Algirdas man paskambino ir... jis kai paskambino, tai aš išeinu į kitą kambarį kalbėtis, nes galvoju, kažką pasakys labai rimto. Ir sako, aš žinai, sako, Neolife vertybės. Sakau, kad ir ką pasakysiu, turbūt jos visos bus. Jų yra labai daug. Sako, ne, yra 5. Ir galvoju, kokios tos 5? Jau tiek daug metų, esu čia beveik 15 ir galvoju, tos 5, kodėl išskiria tas 5, jeigu čia yra labai daug jų. Na ir mane taip pavardino tas visas vertybės Neolife įvardintas ir sako, tu kalbėsi apie tai, kad visiems vienodos galimybės čia yra būti sėkmingu. Ir ta pradžia, dabar kaip mane ir pristatė, aš taip pat norėjau pasakyti, kad yra nesvarbu, koks yra jūsų amžius, nesvarbu, kokia yra jūsų, kokia lytis ir specialybė, patirtis, tikėjimas, religija. Jums visiems čia yra galimybė sėkmingai dirbti su Neolife kompanija ir jinai visų laukia į tą tarptautinę Neolife šeimą. Taigi, kad man, žinokit, būdavo dabar ypatingai, kai yra labai populiaru su tais tinkliniais marketingais, šitą frazę atrodo jau taip yra visur naudojama, ne, kad darbas iš namų, dirbk iš kur nori, čia nesvarbu kaip, ir galvoju, iš tikrųjų, kaip patikėti tuo, kad tai yra ne tik tekstas ar frazė, ir iš tikrųjų, kai aš papasakosiu savo istoriją, kada aš prisijaukinau šį verslą, kad supratau, kad ačiū Dievui, kad aš esu čia, nes jisai kaip tik man yra. Pagal mano specialybę, man šis verslas yra kaip tik man. Žinau, kaip baigi mokyklą, kai visi tikisi ir tėvai, čia tave stebėdami su tais pažymėjus, ką tu čia dabar pasimsi, kokią specialybę baigsi, kai dirbsi, susikursi savo gyvenimą. Aš pasirinkau stoti į architektūrą, nes mokėjau piešti, visai neblogai sekėsi matematika ir aš galvoju, imsiu tą savo gyvenimą į rankas, man užteks tik pabaigti specialybę, aukštasis mokslas, darbas ir mes čia gyvensim gerai ir aš tikrai galvoju, kad viskas priklauso nuo to plano, kaip mes pasirinksim jį gyventi. Ir pabaigus Kaune aukštąją mokslą, vis dėlto supratau, kad ta mano specialybė, kur jinai yra didžiuosiuose miestuose kaip Vilniuje ir Kaune, kiekvienais metais iškepa tų architektų mažiausiai po 30 ir galvoju,
man reikia imti tokį miestą, kuriame bus mažesnė konkurencija. Nes visgi, žinokit, toje specialybėje moterų, kaip ir studijuojančių, yra gana daug ir daugiau negu vyrų, bet visgi darbo sferoje pasirenka šitą specialybę dirbti labiau vyrai negu moterys. Ir po to aš jau supratau, kad didelės ambicijos imti šios specialybės gali mane, kaip pasakyti, ne visai pastatyti į darbo rinką, būnant architektę. Na, žodžiu, mes su vyru nusprendėme važiuoti į Klaipėdą gyventi, naujakuriai. Ir pataikom į tą aukso amžių, kada buvo 2008 metai ir, žodžiu, žmonės pirko, statėsi ir aš kaip su tuo diplomu, tik tais teorinėje, tokia esu kaip specialistė, tik teorinė, bet praktikos nulis, aš pataikom pas labai fainą žmogų, kuris mane tiesiog įdarbina, sako, žinok, dabar kai dirbsim ir galiu užsidirbti labai daug, nes dabar žmonės statosi ne po vieną tą namą, kvartalai kepa, žodžiu, sako, Vaida, žodžiu, dirbsim dieną naktį. O, galvoju, gerai, pabaigiai mokslus dirbom. Ir žinokit, labai greit pradėjau į tos geros pajamos. Mano vyras buvo statybininkas, aš architektė, tai mes abu taip labai greitai pamatėm, kad mes čia dar galim geriau gyventi ir toksai užtikrintumas ateina, kad jau čia viskas, ko tau reikia, tai tu jau ir turi šiandien dienai, esi jaunas žmogus, žodžiu, darbas yra, atlyginimas yra geras. Ir kai pas mus į šeimą atėjo vaikas, atėjo sūnus, aš pamačiau, kad įsigijom be abejo namus, pasiėmėm didžiulę paskolą, nes mes jau galim tai sau leisti, pasiskaičiuoju, kad tu čia gyvensi iki pensijos tikrai nemažiau su tais pinigais tokiais. Ir kai gimė vaikas, aš supratau, kad, susidūrėm su pirmąja problema, ko tu negali gyvenime kontroliuoti, tai vat atsiradusios vaikų ligos. Ir aš jau su tuo pačiu tempu į darbą bet kokiu atveju nebegrįžtu. O mano paskaičiavimas tai, kaip tu turėtum gyventi, toks vaizdas, kad jau jisai kaip ir senka, nes pas tavęs yra kaip trikdžiai gyvenime. Kad jau viskas atrodo, jau tu čia dabar nebekontroliuoji kažkurios situacijos ir toksai nerimas. Negana to, žinot, ateina, jau matom, kad ateina finansinė krizė, 8 metai. Ir jau mes su vyru sakom, žinai ką, jau matom, kad dar prašiau. Ir ne tai, kad tas sergantis pastoviai vaikas, bet gali būti, kad mūsų pajamos mažės ir mažės. Žodžiu, tokia įtampa ir stresas. Ir sako, žinai ką, pasiplanuojam antrą vaiką, todėl kad mes ar taip jau planavom, bet išgyvensim krizinį laikotarpį su tais mūsų tokiais, kaip paskai buvo prieš tai geras atlyginimas, tai vadinasi, kad tu kaip ir, bent jau vienus metus ar dviejus gali bent jau tą bazinį pinigų tokį turėti, tą srautą namuose. Na ir čia ateina dar vienas tavo planas, kuris yra visiškai sugriaunamas, gimus dukrai, vyras suserga žaibiniu meningokoku ir miršta. Ir aš sėdžiu namuose su naujagimiu, su sergančiu vaiku, su didžiulę paskolą ir finansinę krizę šalies. Ir galvoju, čia kas? Apskritai, ar tu suvoki, kad nesupranti iš vis, kas gyvenime vyksta ir kad tu negali apskritai ne tai, kad planuoti. Čia toksai vaizdas kaip ką man tuo nori gyvenimas pasakyti ir toks tu nesugriuvi, atrodo, nes yra vaikai, jie mane stebi, negali ten vertis, kaupti, bėgti kažką, nes jie žiūri ir galvoja, kas dabar, ir aš nežinau, kas dabar. Ir sakau, vienintelis variantas, prašau Dievo, kad man jie tiesiog nesirgtų, aš susitvarkysiu, man svarbu nesirgtų vaikai ir praeisim mes viską ir susitvarkysim, nežinau kaip, bet bus taip. Žinokit, Dievas išgirsta ir jisai man atsiunčia produktus, padovanoja, nes aš skeptikas, man čia, žinokit, nebuvo rimta. Nes visgi atrodo, kad reikia žmogui normaliai baigti mokslus, kad jis normaliai gyventų, o čia kai yra toksai vaizdas, kad gali dirbti bet kas, tai man tikrai ne, nes kaip gali man bet kas pasiūlyti, kai yra tokia rimta problema ir, žodžiu, tas, kas, man atrodo, kad iš tą verslą gali vystyti tas, kas apskritai netiko niekur studijuoti. Nes čia reikia tik valgyti, mokėti, daugiau nieko. Ir mano sesė jau mane žinojo, kad aš esu ten, žodžiu, visai neklausysiu jos, jinai man atsiunčia specialistę, tais produktais, vaistininkę Eglę. Galvoju, šitą tai pramuš vis tiek. Ir jinai man sako, čia sako ne tau, žinai, čia sako, tu čia nesnevok ne tau, sako, bet kadangi aš esu krikšto mama tavo vaikui, tai prašau duoti Aironui, nes yra vasara, reikės eiti į darželį ir
tu turi jam duoti produktų, aš juos dovanoju. Ir aš per daug nesigilinau, nežinau, po laidotuvių esi toksai, tau nesvarbu. Nesvarbu, žinai, kad tu tik kaip pasakyti, žinai, kad laikai save bent ant tos linijos, o kada tai praeis, vis tiek kažkaip praeis, bet kažkas aplinkui sukas ir tu esi toks kaip po vandeniu. Ir duoda aš tam vaikui tos papildus, pradeda gertis, man pradeda lakstyti, kažkaip prilerzina, nes mes iš to, kaip buvom žinot, kai sergantis vaikas pripranti prie to, kad jis amžinai ramus. Žiūrėjau, tai čia pamė jau aplinkojas malas. Sesė yra maža, žiūriu, ją galvoju ir tau reikės, ne, tu būtų papildų. Kadangi aš ją maitinau, tai, kaip, tik per mane, reikia man tada jų gerti. Ir žodžiu, aš tokia buvau intravertas, nemėgstantis žmonių ir aš tik pateisinau tą savo tokią, žinot, našlystę, kad uždarytos durys ir aš atidarysiu, kam noriu ir jeigu ir neatidarysiu, belsis visi supras, kad man yra tokia situacija sunki ir tiesiog nelys man niekius. Ir kai pradėjom gertos produktus, žiūriu, kad aš išeinu į lauką, aš kalbuosiu su žmonėm, galvoju, kas tau čia darosi. Ir tie vaikai tokie laimingi žodžiai, ir mes kaip tik dar taip keistai, kad paskui pradėjome iš vis linksmintis, anekdotus pasakoti ir nesavo, kaip jinai čia gedi, nesuprantu, sako, jau jinai čia daro, vos neatsirtas. Ir žodžiu, man toks atėjo, žinot kas, kai atėjo produktai ir aš kaip suprantu veikimą jų, kaip kad aš galiu jau valdyti situaciją. Jau aš nepriklausau nuo krizės, nuo kažkokio tai dalyko, aš jaučiu saugumą, nes aš suprantu, kad galiu ir tas ligas kažkaip taip pareguliuoti, jeigu ten trupučiuką sustarga, gali staigiai atsistatyti, atsiranda kontrolė tavo rankos ir tu esi toks tai ramus, saugus ir galvoju, ką su tuo daryti. Baigėsi produktai, aš jau važiuoju pas tą mano pardavėją su tais vaikais ir sakau, žinok, man reikia tų pačių produktų, tiesiog aš noriu juos turėti namuose, nes aš gerai jaučiuosi. Ir Eglutė sako, jeigu tu grįžai, vadinasi, tu supranti, kad to reikės visą laiką. Sakau, aš manau, kad tikrai taip. Jis sako, žinok, aš tau papasakosiu verslo galimybę. Ir ta žodis verslas, tai, irgi, kai sakau, jau paskui ėjo, bet kas man tie žodžiai, bet sako, supranti, sako, man atrodo, kad tu norėtum ir kitam padėti. Ir aš tada sakau, tai aišku. Taigi, tuo labiau, kad aš žinau, kaip gali būti, tai man ta pagalba atrodė, kad aš galiu čia kiekvienam reikia, kad gali būti visai. Ir būkit net nepasiruošę, nes nežinom, ką galim gauti. Bet noriu pasakyti, kad Neolife, dabar jau kiek metų esu čia, kad Neolife prie bet kurios specialybės jums pridės labai didelį pliusą. Nes mes kaip specialistai, kaip specialybę turintys žmonės, kiekvienais metais su praktika galim būti tik geresni specialistai, bet nebūtinai žmonės. Ir čia supratau, kad mes su vaikais, nes jie matydavo, kaip aš ruošiuosi paskaitom, kai mes kalbam kartu važinėje, jie matė, kad man ne tik atrūpi savo šeimą susitvarkyti, bet mes kaip šeima einam ir dar kitiem padėti. Tai mano vaikai auga, mane matydami, ne tame branduolyje, kaip kad į save tik žiūrėti, bet kiek galima plačiai kiekvieną išjudinti, kad kitam padėdamas tu gali tą grandinę plėsti tiek, kiek tu tą aplinką susikursi. Ne atsidursi, bet susikursi. Ir žinot, tada našlavom, su Eglute bendravom, renginius darėm. Ir vienoje miesto šventėje susitikau savo vaikystės draugą, Mindaugą, kuris galvoja, ką tu čia toj Lietuvoje, varom į Švediją. O aš kai jau pripratus visiems sakyti, tai gerai. Susirinkam tos vaikus ir važiuojam į tą Švediją ir aš žiūriu, žinot, aš pripratau prie tų žmonių ir nuo bendravimo pastovaus. Ir jisai, o sveiki, mano miške. Ir galvoju, viešpatie, ir man Aiva sako, mama, ką mes čia veikiam? Sakau, nežinau, bet nėra žmonių. Ir tu supranti, kad pasinaudojate galimybę, kad produktai yra, bet jau kam kalbėti nėra. Nes tuo metu tik prasidėjo Facebookai, dar tai buvo pati pradžia, žinot, ir tu neturi kaip skleisti to verslo. Ir aš kiekvienais metais matau, kad tame mano versle po vieną žmogeliuką atsijungia. Krenta mano organizacija. Ir aš lieku viena, žiūriu, kad tas mano ID numeris stovi, aš kiekvienais metais atsinaujinu, tai buvo 10 metų. Ir galvoju, ar čia man dar reikia? Aš suprantu, kad tai yra veikiantis, bet jau nebeturiu kam šnekėti. Nes jūs visi susirenkat labai smagu, manęs nėra. Ir žinau kaip, ir vėl ateina baisus dalykas į pasaulį, kuris man atrodo kaip didžiausia galimybė, tai yra
tas visas ta pandemija vadinama, kai jūs visus uždarė, aš prisijungiau prie jūsų vienodai. Nes aš tada buvau uždaryta ir tada, kai jūs uždarė, aš pamačiau, kad mes galim vėl bendrauti. Vyresnio amžiaus žmonės išmoko naudotis Zoom'u. Pradėjom atsinaujinti ryšius, santykius, pradėjau vėl kalbėti apie Neolife, nes aš pamačiau, kad jūs visi suėjo ten, kur aš galiu jūs gauti. Ir man reikėjo tik prisiminti, man nereikėjo iš naujo nieko mokintis, man reikėjo tik prisiminti. Ir mes Švedijoje turim savo įmonę, turim savo verslą, bet aš žinau tokį dalyką, kad jeigu žmogui neduosi augti, tai čia yra ne verslas, čia yra išgyvenimas. Verslas yra tada, kada tu matai, kada tu kitam suteiki galimybę jam užaugti. Ne užsidirbti tik tai, bet užaugti kaip žmogui, kuris galėtų kitam tą perteikti. Ir aš labai laukiu Neolife, kada galėsiu, ir aš, kai atidarė čia tuos paskui mūsų susitikimus, galvoju, aš kiekvienais metais važiuosiu būtinai į šitą konferenciją, į stovyklą. Kiek galėsiu, leisiu savo, važiuosiu, nes aš grįžtu tenais kitokia. Aš grįžtu su šypsena, aš grįžtu tai, kad manęs ten niekas negali nubuksuoti, įrodyti, kad kažkas negerai. Aš esu tokia rami, patenkinta, žinanti, kad aš vėl prisijungiau kaip prie jūsų to 5G ryšio, kuris gerai veikia. Ir mano dabar ta šeima yra tokia patenkinta ir mano Aironas, 18 metų bus gruodžio mėnesį, sako, man turbūt patinka tie jūsų Neolife žmonės, nes sako, man patinka vis labiau, kaip tu kalbi, nes aš ieškau žmogaus vertybės ne specialybės prasme, bet žmogiškumo prasme. Ir aš jam sakau, ar nerinksiesi specialybę. Ir visada gyvenime turėti Neolife verslą todėl, kad jisai tave dar labiau pastiprins kaip žmogų eiti ten, kur tu tiesiog nori, tai yra kryptis labai stipri. Tai aš linkiu visiems, kad tikrai nepamestumėt šitos galimybės, nes jinai šalia to, ką daro, dar labiau padarysiu stipresniais žmonėmis. O jeigu pasimsit tik tai šitą galimybę, tai rodysim kitiem, kad jie gali būti dar geresniais žmonėmis. Tai ačiū, Algi. Labai gerai, ačiū. Ačiū, Vaida. Negali būti jau po to kažkoks abejingas viskam, nebeišeina, girdant tokias istorijas. Ir užbaigsime paskutinę vertybę, kuri yra, manau, turbūt pati galbūt ir svarbiausia, nuo kurio prasideda viskas, tai ilgalaikė vizija. Kiekvienas, kuris turi viziją, tas laimi. Neturi vizijos, pralaimi. Tai apie vizijos reikšmę, vertybę, prezidentinės komandos narys, 4 Rubinų direktorius Aivaras. Ar nepavargot? Ne. Norisi bėgti, bet su ašarom. Taigi ilgalaikė vizija. Kas tai yra? Mes kai buvom grupių vadovom tam suvažiavime, Kendra piešė tokią viziją, kur kompanija eis, kaip jinai ten bus 10-tukė, kaip jie visi žinos, kaip į Afriką nuvažiavo, jinai ir ant kuprinės, ir ant tašės, rankinės buvo logotipas Neolife ir kažkas oruosios, Neolife. Tai vad, kad jau visas pasaulis žino šitą prekinį ženklą ir taip įkvėpia, atrodo, kaip čia ta kompanija tokią plačią viziją turi, tokių jaunų, energingų, užsidegusių kalbėtojų, kuris ką tik ryte išvyko, jau turi. Ir atrodo, super, ne? Dalyvauja tokioj, kuri mato priekyje perspektyvą. Ir tada mes kaip prezidentimų, ta dalis, komanda turėjom tokią sekančią dalį ir turėjom progą asmeniškai su ją pabendrauti. Ir aš tada klausiu, man užkabino, sakau, o kaip jūs tą žinomumą prekinio ženklo padarysit? Kaip ar reklamose? Tai smalsu, žinai. Sako, jūs padarysit.
Tai todėl mano šitos pranešimo kampas ir bus apie mus, ne, ir kaip padėti tai mūsų svajoniai virsti tikrovę, o šitos bendros vizijos kontekste. Ar žinot, kas čia? Paparčio lapų, ne lapų, paparčio žiedo tragėjos. Nu ir mes tie, kaip sakant, šalia esantis vyrai, kurie irgi kai kada dalyvauja, prisidedam ir džiaugiamės. Bet faina, o tokį gyvenimą būdą gyventi. Kas norėtumėt būti prezidentiniais? O kodėl? Dėl ženklelio? Ar pavadinimo? Paparčio žiedo. Ar to gyvenimo būdo, tokių pajamų, tos laisvės, ar to jau autoriteto, tos įtakos, kurią jau jie daro? Ką? Norėtume turėti bent jau po 1000 žmonių organizacijų. Tai kaip tai atsitinka? Pradžioje atsiranda 1000 žmonių organizacijų, o tada jau tu tampi kažkokiu kitokiu. Esmė yra tame, ar tu pasiruošęs ir padaryti tai, ką darė šitie žmonės, kad atsidurtų tam savo gyvenimo taške. Rezultatą, vaisių rašyti labai mielą, visi mielai ims. Bet ar sumokėsi kainą, ar pagulėsi po tais tiltais, kaip Algirdas su Vitalija, ar ir taip toliau. Neįsiu dabar į detalės, kiekvienas iš mūsų turim savo patirtį, lygiai kaip ir jūs. Turit savo priežastį, bet šitie žmonės ėjo ir nuėjo, ir visi mes tam pačiam pradėjom nuo to paties. Tai klausimas vat ir yra. Pradėk nuo savęs. Netrokšk, kad pasikeistų aplinkybės, kad palengvėtų, kad nebeliktų problemų. Geriau norėk stiprybės, turėk kompetencijų, turėk stuburą, išstovėti ir praeiti. Nes aplinkybės jos visada bus priešiškas. Niekas taip nesusiklostęs, kad tave visą įglosto palei plauką. Ir tave kaip tą kvepinti nuneša ten, kur tu nori. Dažniausiai nuneša visai nevetus. Tai va, tai esminis klausimas, koks žmogus, kas per personaliją, asmenybę tu esi. Nes vat čia yra visi tie sėkmės raktai. Jeigu tu nenori, ar, pavyzdžiui, matai save ir tu nenori sekti tokio savim, tu tapk kitokiu. Kad ne tik tu pats norėtum, bet ir žmonės jungtųsi. Tai vat dabar pasidalinsiu 5 tokios pagreitintos turbo augimo, asmenybės augimo raktų rinkinių. Tai vat pirmas yra aiškumas. Be galo svarbu aiškiai matyti. Ir Markas Tvenas yra pasakęs, sako, aš galiu bet kokį žmogų pamokyti, kaip pasiekti, ko jis nori. Žinot, ką problema? Kad daugelis net nežino, ko jie nori, negali vardinti. Jeigu vaiko paklaus, ko tu nori kalėdam? Staigiai. Man tokias mašnytas, tokias žaisliuko arkliuko suknytas, tokia žaidimo, kad labai viskas aišku. Duok kokį sąsiuvinis ten užrašys, priklijuos ir jis tiksliai žino. Duok suaugusiam kokį tą svajonių sąsiuvinį, praeina 9 mėnesiai, kur turėtų kažkas gimti, ir jis dar tuščias. Tai kodėl taip yra? Kad kažkada svajojo, kažkada, nusivylė, dabar gal jau bijo, nes jau turi patirtį. Tai kada nusivil, geriau iš vis išvengti. Ir kiti psichologiniai mechanizmai, čia psichologai turi galėtų paaiškinti, bet netgi duomenų srity, žiūrėkit, radau tokį, kaip duomenys yra. Mes visi naudojamės kompiuteriais, telefonais, mobiliais. Kas supranta, kaip jie veikia? Kaip ten vaikšto, kaip ten pliusai minusai, išjungia. Nedaug kas. Bet mes jais naudojamės. Reiškia, išsigryninta, bet kai jau duomenys pateikti tokia visiems suprantama forma, per patirtį, per istoriją, čia tas pats ir mūsų veikloje, bet ir mūsų svajonėse. Tu turi išsigryninti iki kažko labai suprantama ir konkretaus. Tarkim, jeigu imam tą patį namo pavyzdį, aš noriu tokio nuostabaus gyvenimo. Aš noriu būti laimingas. Aš noriu, kad viskas būtų gerai. Kaip panašiai namo, aš tokio noriu, faino namo. Kad ten man būtų gera.
Tai va, tai kokio namo? Prie ežero, medinuko, ar tu kokio vieno aukšto, kiek kambarių, koks plotas, kas konkrečiai, kokios paskirties, o gal tu nori va tokio prabangaus. Žinai, o gal iš vis tu esi entuziastas iš Šiaulių, iš Molio, nori prisilipdyti pats save realizuoti, ne gyventi kaip bitė čia. Tai laisvė, bet tai, žinai, viskas priklauso nuo to, ką tu matai. Kaip tu pamatysi, taip ir bus, nes jeigu tu nematai, tai bus niekaip. Kažkaip kas atliko. Taip, gyvenimas surėdytas. Tai var, mes esam savo taške tam tikram A. Ne? Taškas A. Ir dabar, jeigu, pavyzdžiui, man netinka kaip aš. Čia, aišku, visi, kurie jau kelyje. Bet atsiminkim savo pradžią. Kodėl mes ėmėmės? Kažkur buvo problema. Kažkur buvo stygius, kažkur buvo skausmas. Ir tada aš galvoju, va, aš noriu to, ar ne? Man reiktų to, aš noriu vaikų, man reikia ten laisvės, man reikia pajamų, man reikia kažko, kas gyvybiškai svarbu man, be ko negaliu gyventi. Nu tai kaip tą svajonių žemėlapį, aš jau išsigryninau kaip tą namą. Ir jeigu aš neturiu vizijos, net šventame rašte parašyta, apie vizijos žūsta tauta. Arba aš neturiu namo brėžinio, tai ką aš pastatysiu, nu dabar čia statom, tai kas gausis. Tu turi aiškiai žinoti, ką tu nori pastatyti. Tai va, tu turi aiškiai žinoti, kokio rezultato tu nori. Dabar va, pratimuką savo pasidarykit. Įsivaizduokit, kad dabar yra po metų. Nu, tarkim, kitus imam, kad būtų pilni metai. 25 metų gruodžio 31 diena. Įsivaizduojam. Nu ir dabar jūs atsisukat, švenčiat su draugais ir atsisukat į kažkokį draugą, giminaitį ir sakot, nu, nerealiai, fantastiški metai, tobuliai, nu, aš neturėjau geresnių metų. Kažkas tokio, nu, kokie man, gyvenimas man pasikeitė. Tai dabar, kas tai padarė? Kas turėjo įvykti tokio, kad reakcija. Ir tada paimam ir pradam nuo galo. Kas jau žinau rezultatą, nuvedam tuo keliuku iki dabartinio to taško, iki mano situacijos šiandien. Ir ką aš turiu padaryti, kokius žingsnelius padaryti, kad ten ir atsidurti. Bingo. Jeigu tai vyksta, tas konkretumas, konkretų žingsnelį aš įdėjau į kalendorių, procesas užsikuria. Tai dabar, antras be galo svarbus momentas, ką aš kalbu, žodžiai. Nes juk mes laisvi, ne? Ką noriu padarau, minkštas liežuvis kaulų sulaužo, patarlė sako. Nu, reiškia, aš galiu ten tauzyti, kiek ko noriu, tylėti galiu, aš valdau. Nu, ir vat, žodyje, liežuvio galioje gyvenimas ir mirtis. Ir dabar, pavyzdžiui, tarkim, jeigu čia pamokslą Algis sakė, tai aš iš švento rašto irgi paimsiu mintį, kad ten žodis kuria. Žodžiu, kuria. Reiškia, tu įvardini tai, ko dar nėra, lyg tai taip jau būtų. Nu, nes mes kuo tikim, ką mes matom, mes tą ir kalbam. Nu, toks principas. Aišku, tai veikia abi pusės. Nu, pavyzdys, aš jau kažkada sportavęs ir jau man pribrendo. Nu, ir aš sau įsivaržinau, gerai, aš jau viskas, noriu sportuoti, pats neišjudėsiu, noriu su treneriu, pradėjau ieškoti trenerių, jau kažkokį suradau konkretų ir nežinau, kaip taip įvyko, bet kai tu apsisprendži, pradėjai kalbėti, ar ne, išpažinti, lyg tai to dar nėra, pykštą aš gaunu kalėdinę dovaną, jau ten treniruočių seriją su tuo treneriu, kaip čia paukštelė nuskanavo, kaip čia įvyko, žinai. Tai va, tada aplinkybė kažkaip pradeda viskas vykti, net nesupranti kokiu būdu. Aš užsikabliavau, jau važiuoju, ten išnaudoju tą ir toliau jau moku pats. Pusę metų tęsiasi. Ar kas nors matosi? Dar ne, bet apie tai biški toliau. Matosi, ar nesimato, biški toliau. Bet dabar kitas pavyzdys, va čia žydama sėdi, Ramona. Jinai tokia manekenė, bet tai pasirodo vaikystėje buvo aktorė. Ten kažkurioje klasėje.
Ir tam būrelyje vaidino ten su kažkokia vadovė spektakliuką ir viską gerai padarė, bet kažkokią kitą grupelę ten dar geriau matyt padarė ir jų ta trupė gavo 2 vietą. Mokytojas reakcija, žinot, kokia buvo? Nu, sako, aš su visom grupėm, sako, aš neturėjau tokios grupės, su kuria užimčiau 2 vietą. Su visom užimdavau 1. Tai pasipiktinusi, vat išreiškė tokia. Ir kas atsitiko su žmogum, mažu vaiku, jinai nuo tos dienos nustojo tą dariusi. Ir tai tęsiasi visą gyvenimą. Žodžiai, ką padaro? Kažką atriša, sukuria, žinai, padaro matomų ir tai pradeda įsikūnyti, arba taip užkerta, sustabdo, kad tu toks, ir tu galvoji toj vietoj, kad, žinai, įdomiausia, kad mes patys savo, va taip kalbam. Aš, va kiek bandžiau, man niekaip nesiseka numesti svorio. Kas čia įvyko? Aš save tokia į kilpą tik varau. Nes, aš kiek ką bandau, bet man vis tiek neseks, čia aišku. Nes ašgi tikiu savim. Mokytojai tikiu, tai to labiau, ką aš pats įsivardinu. Aš su kuo kalbu, tai kažkaip nieks nenori. Kiek kam bandau pasakoti, tai nieks nenori šitos nuolat. Visi jau ištekėjo, visos mano draugės arba visi tie mano hebra jau vedė, aš turbūt nepavyks man. Ir vargu kilpą užvežė. Čia tiek prasiskolinau ir aš, kad jau dirbsiu visą gyvenimą, aš netiduosiu tų skolų. Algirdas ką tik sakė, ne? Bet jie ties to nesustojo. Ne? Kalbėsim toliau. Tai dabar pratimas, kaip va to išvengti. Kaip bent suprasti, kad aš taip kalbu. Norit savo ateitį suprasti, įsirašykit dieną, 2 parą, nežinau, naktį, kad gali kalbant. Ką kalbat? Kad paskui biškį pasiklausyti. Ir tada pasidarykit tokį testą, pavyzdžiui, kai jau pasakot mintį protingą, ir sakykit, tai aš ir noriu, kad tai būtų. Man niekaip nesiseka, kiek bandau, niekaip nesiseka numesti svorio, aš ir noriu, kad tai būtų. Kiek ką bandau, su kuo kalbu, nieks kažkaip nenori tos in your life, aš ir noriu, kad tai būtų. Kažkaip kiek dirbsiu, matau, kad čia aš jau visą gyvenimą netiduosiu skolų, bet aš noriu, kad tai būtų. Ir taip toliau. Ar nori testas? Čia veidrodis. Tai va, tai be galo svarbu, nes žodžiu mes įvardinam, ko dar nėra. Ir tai gali kažkas į gerą įvirsti, bet gali ir į blogą. Nes tai viešmenis kalavijas. Eina abiem kryptim. Dabar 3, labai svarbus toksai momentas, transas. Asmenybės toks nepertraukiamas, nenustojamas augimas, tobulėjimas. Žmogus sėdi vat kažkame ir jeigu tau tai tinka, nu tai tu tai plauki pasroviui ir atsitinka kas. Pavyzdžiui, teko girdėti tokią istoriją, kad moteris baigė mokyklą ir atšventė per tą jau šventę, kad pagaliau ir nustojau mokytis ir pagaliau laisvė. Galėsiu nebesimokyti. Ir praėjo 11 metų ir apsičiupinėjo, kad jinai jau po tų 11 metų tokia rutina. Jinai grįžta iš darbo, nieks neįdomu, nes nieks ją nesužadina, nieks jokių kažkokių neturi svajonių, jokių tikslų. Tiesiog plaukia pasroviui, tada žiūri tos serialus, kitų gyvenimus, nes kažkaip reikia, ne? Su vyrų santykiai, galiausiai skyrybos ir nuklyta ten žiūri, kad jinai va taip va gyvena ir galvoja, na, žinau, pavyzdį, kokį pavyzdį mato, kaip čia ta moteris. Krizė. Tai ir jinai apsisprendė kažką daryti, keisti. Ir nusipirko pirmus mokymus, ten ar $100 čia amerikietį. Jei čia buvo toks iššūkis, niekad gyvenime to nedariusi. Kažkokius ten kursus už $100, sako, ir aš tada save pagavau, kokie suknelė ar ten rakinukų, tai išleidžiu kažkaip daugiau. O čia, žinai, gali pakeisti mano ateitį. Ir tada išgirdo vieną ten, tokį John Maxwell, gal žinot, yra mokytojas, mintį, patarimą, sako, daugiau pastangų skirti tam, kad pats pasikeistum ir išaugtum, negu tam, kad gerai atliktum tos skirtus šiandienos darbus. Nes tu atliksi darbą, tau ilgą, niekas nesikeis. Nes jeigu taip savaime viskas ir vyks, tai savaime tik blogėja.
nes tu sensti, jeigu nelieka, pinigai nuvertėja, reiškia, perkamoji galia mažėja, mažiau gali nupirkti, jeigu ilga neauga, jeigu tu nestiprėji, tai tu degraduoji. Žinai, tai va, o jeigu tu investuoji į augimą, tai bus atlyginta tau sėkme. Reiškia, realiai pasikeitusi gyvenimą. Čia jūs visi labai labai geroj vietoj. Ir tas Maxwellas sako, jeigu aš galėčiau ateiti pas tave į namus ir pasižiūrėti parą ar ten 2 paras, ką tu darai arba ko nedarai, kaip tu elgiesi, atsikeli, ir kokie tavo veiksmai, kokie sprendimai, kaip realiai tavo ta rutina, kas toj dienoj vyksta, ir aš tau 100% pasakysiu tavo ateitį. Bet nereikia, kad jis ateitų į namus, patys kai sugalvas. Ir brangiai, ne tik įsirašykim, ką šneka mane, bet dar biškį pasifilmuokim, ką darom. Tai va, dar vienas, kad punktas nuoširdus dėkingumas, tai yra stebuklo magnetas. Nes tokia pozicija būna esanti širdis, kuri dėkinga, jinai pastebi galimybės. Jinai pastebi galimybės. Nes kai tu kietas ir viską pats žinai, dar kai tu gali pamokyti, tai tu tik praeini su batais pro altorius. Žinai. Bet jeigu tu dėkingas, turint komandą, tu dėkoji, padėkoji, pastebi kitą, nes čia fokusas nebe tik. Ir už ką tu dėkingas savo gyvenime, bet tu ir kituose pradėjai tą pastebėti. Kaip jaučiasi žmonės, kai tu jam dėkoji? Jis net nepagalvoja, kad čia kažką padarė. Bet kaip jaučiasi, kaip tai augina komandą, kaip tai kokią atmosferą kūrė. Kalbam apie klijus, sieną, kad stovėtų, reikia klijų. Ir Oprah Winfrey yra pasakęs, žmogus turi 3 milijardų vertės verslo. Nuo nulio pradėjo. Čia pavyzdys, kad moteris juodaodė gali būti sėkminga. Sako, aš supratau, kad tai. Juk užrašai kiekvieną dieną, už ką esi dėkingas, yra vienas stipriausių sėkmės veiksnių performuojančių gyvenimą. Tai Rimvydas turi tą sėkmės dienoraščio praktiką. Tai pakainuoja, aš pagalvoju, kad į pradžią sudėtinga, bet paskui tu įpranti ir tu pradedi taip matyti. Arba tu žiūri pro negatyvų akinius, arba pro tokius. Kažką gero pradėjai ieškoti, kaip ta bitutė. Žiedų turi pačiu Dievo, ne? Jeigu ta mokytoja būtų pasakęs, vaikai, matau, nerealiai, kaip jūs čia padarėt viską, ką galėjot. Bet kiti tam buvo stipris kažką, bet mes kažką pakoreguosim. Tu per pozityvą. Kas būtų šiandien? Gal čia sėdėtų aktorė, žinot. Likimai mūsų, kaip matai, kalbi, tai kur ir ką pagriauna. Ir dabar dar paskutinis punktas, ne paskutinis, bet paskutinis iš to rinkinio, tu esi davėjas. Ką reiškia davėjas? Dieve, pakeis mano gyvenimą, pagelbėk, palaimink mane, padaryk, kad jis ten toks ir toks būtų. Sako, aš jau padariau. Kaip? Nieko nematau. Tai aš tau daviau sėklą. Aš tau potencialą, aš tau daviau galę nuspręsti, daryti veiksmus. Sėkla. Tai sėkla, tai reiškia mes iniciatoriai. Tu esi tas, kuris sprendžiasi, kaip bus taip, darau taip. Ir eini žmogų kažkokio tai santykių. Sako, kaip šauksi, taip atsilieps. Duok ir bus tau duota. Pradžioj duok. Tu eini žmonės ir jie atsiliepia. Eini ten, kur žmonės išgirs jų poreikius ir jie atsiliepia. Žiūrėk, viskas prasideda. Tai dabar, žiūrėk, principas skamba taip. Kai tu sėji, tu pjausi. Niekada nepjausi, nepasėsi. Nebus atvirkščiai. Pradžioj sulauksiu, kol bus mano organizacija 1000 taškų, 1000 žmonių. Tada galbūt pagalvosiu, kaip taps tokį panašiai prezidentybę, su tokiam savybę. Ar vis dėlto aš išsiugdau palaipsniui tas savybės ir palaipsniui viskas išorė atspindi. Tai va, pradžiai investuok, daryk kažką. Kaip sakiau, ar matosi, dar nesimato ant manęs, nors aš jau pusę metų ten dirbu. Aš apsisprendžiau anglų mokytis, aš turiu tikslą angliškai ten kažkoks pranešimas daryti. Pusę metų irgi su mokytoja. Ar jau matosi, ar aš jau čia laisvai kalbu, dar ne. Bet tas Stevenas sako, kad jau supranta kažką. Ir aš jį suprantu. Ir net tokio barjero, kaip anksčiau, aš toks žiūri, kompleksuotas žmogelis mano praeitis. Tai kažkokio nebeliko, tiesiog, kad ir augiai, ta mokytoja, žodžiu. Bet pradžioj žengi nežinia tarsi.
Tu pradžiai lyg atiduodi, tau kainuoja ir tu nežinai, ar bus graža. Toks principas. Jeigu tu pjausi, anksčiau ar vėliau, tu pjausi. Įdomu, kad tu pjausi tik po to, kai pasėjai. Ne atvirkščiai. Ir dar tu pjausi tokias rūšies derlių, kokias jie klasėjai. Jeigu aš nugiškau tik klientų, tik su sveikatos poreikis, viskas gerai, atsiranda klientai. Bet, štai kaip su žuvim, ne? Gaudau kilbukus, ir užkimba kilbukus. Užmasinu kilbukus, kablį užmetu kilbukinį, ten su taviu plūdina, mėtau. Gali kartais užkipti lydeką, bet ne ant kilbuko užkips, o ne ant mano ten. Bet jeigu aš lydeką, aš esu žvejęs ir man patinka spiningauti, tai visai kitą asortimentą tu pasirenki, ne? Woblerį, blizgutę, nešarą ir visai kitur eini, ir visai kitur metu. Tai suprantat, rinkoje yra ir visokių žuvų. Kainat, ko gaudi, tą ir pagausti. Bet lygiai taip pat ir su to, kaip šauksi, taip atsilieps. Čia ir apie tą santykį, iš kokios širdies mes einam į žmogų. Jeigu aš noriu juo taip pasinaudoti, tai jis nuo manęs bėgs. Bet jeigu žmogus jaučia, kad jisai yra, kad aš esu jam šansas, jisai manim seks. Tai dabar, tu pjausi daugiau negu pasėjai. Vėlgi. Dėsnis. Tada, kiek daugiau jau čia priklauso ne nuo tavęs, bet ne nuo sėklos, nuo dirvos. Kalbėjom kažkada, skirtingos dirvos, kažkas išdžiūvė, nunyksta, bet yra dirva, kur 30 teriopai, 60 teriopai, 100 teriopai. Ta pati sėkla, tas pats veiksmas, tu nežinai, neparašyta. Kaip ta Marija sako, ant krūtinės neparašyta, mano aplinkybės yra pasiruošusios. My circumstances are ready. Nepasiruošusios, neparašyta. Tai tu nežinai, tai jų nespręsk. Tiesiog siek. Ir dabar pabaigsiu istoriją. Viena tokia pamokė, iš tikrųjų faina istorija. Tėtis su mergaitė, su dukryte sutarė. Tiksliau, dukrytė su tėčiu sutarė. Tėti, norim žaisti. Net ir dirbai, šeštadienį. Skirsiu dieną tau. Gerai, šeštadienis prasidėjo, jau dukrytė laiptais į apačią. Tėti jau skirtas, atsibudęs nori panelį, bet kavos įsipilti. Sako, žaiskim. Palauk, aš tuoj papusryčiausiu. Ir tėtis tada išplėšė iš laikraščio tokį žemėlapį, surado, suplėšė gabaliukais ir davė mergaitės. Gerai, kol aš čia kažką padėlį išgersiu, surink, tokį kaip pusę. Ta mergaitė, jis nespėjo dar nieko dorai padaryti, jau surinkau. Kaip tu tą padarai, kaip čia, tai tau greit gavosi. Sako, tu kada man lapelis nukrito, žiūri, ten moters veidas. Aš tą veidą surinkau, ir čia žiūriu, čia žemėlapį. Žemėlapis nesudėtinga nebūtų. Kaip čia visus galus gyvenimą sugaudyt? Bet žiūrėkit, tas principas tinka visiems. Vyram irgi, bet labiausiai moterim. Moterių dauguma. Tai va kiek kartų jums labiau ir tinka. Kai tu surenki savo pačios vaizdą, visas pasaulis atsistoja į savo vietas. Ačiū. Tai supratom, kad grįžę namo turėsim surinkti savo veidą, savo atvaizdą ir viskas atsistos į savo vietas. O dabar noriu padėkoti, nes jau čia nuo pat pirmos dienos, kai įėjau į šitą salę ir pamačiau šitą salę, paruoštą galvoju, taigi čia meno kūriniai. Kas turi tokį gebėjimą? Noriu, kad visi, kurie ruošia šitą salę, ruošia šitą stalą, plakatus, atsistotume. Visi atsistokit, kurie ruošia šitą.